Šelnus vėjelis šnabždės man tavo vardą paslapčia. Žinok, tai mano mintis ilgesingos. Jomis atskrėsiu pas tave. Tu ne miražas ir ne vizija. Tu mūsų skaitmeninė televizija. Baltikum skaitmeninė. Pramogos visai šeimai. Laida Reidas pristato DAK stiklų ploviklis. Puikios valančios savybės bei malonus kvapas. DAK myli automobilį. Sveiki gyvi, jeigu gyvi, tai ir sveiki. Dabar jūsų dėmesiui paprasta ir kukli savaitės eismo įvykių apžvalga Klaipėdoje ir jos pakraščiuose. Ketvirtadienį apie pusę 11 ryto Klaipėdoje išvažiuodamas į žiedinę sendvarę iš sankryžos buvo nesuvaldytas automobilis BMW ir nuvažiavęs nuo kelio pakybo nuo atitvarų. Jaunas automobilio vairuotojas atvykusiems pareigūnams paaiškino, kad išvažiuojant į žiedinę sankryžos neva išsijungė šoninio praslydimo kontrolės sistema, o gal pas netyčia ranka užkliuvo užsvirtės, svarsė jaunuolis, ir mašina tapo nevaldoma. Į šoną užvažiavant šalį gatvę praskrėjo šalia stulpo ant saugumo salelės, vairuotojo pusės durimis trenkėsi į žymeklį ir toliau perskridęs per išvažiavimo teritoriją. Torijos sukižo ant atitvaro saugančio žalyną nuo automobilių išvažinėjimo. Kelio danga buvo šlapi ir specialistai linkė manyti, kad šioje avarijoje buvo pažeistas padangų vairuotojo jaunicės ir BMW variklio galios santykis. Automobilyje BMW įsiskleidė oro pagalvės, vairuotojas buvo blaivus ir per avariją nenukentėjo. Kadangi netrukus įvykio vietoje atsirado tvorelės savininkė, tai buvo užpildytos eismo įvykių deklaracijos, o BMW nutemptas į remonto dirbtuves. Helovino vakaras siaubo toli ieškoti nereikėjo, jo užteko Gargžduose, kaip jie 8 valandą vakaro. Tilto gatvėje, tai yra važiuojant pro bažnyčią į pakalnę, tačiau važiuojant jau į kalną, kad Tomušo susidūrus dviems Mazda markės automobiliams, į ligonę buvo išvežti du žmonės. Automobilių Mazda 6 namo į Gargždus iš moliugų žibintų šventės Švėkšnoje vyko 4 žmonių ekipažas. Automobilių leidžiantis nuvadinamo Macuičių kalno, čia vairuotojas Feliksas pastebėjo, kad į kalną jo važiavimo eismo pusė nenumaldomai artėja šviesos. Feliksas bando stabdyti, tačiau juos trenkėsi automobilis Mazda 323 kilęs į kalną. Labas vakaras, mielas ponė. Nu kaip iš šitokio nesąmonę pakliuvo, sakyti? Nu taip, nusileidau, važiuoju iš apačio. Aha. Nu, taip, nuo viežai čia važiavo, taip? Nu viežai. Aha. Matau, parein, pristabdžiau. Viskas. Smūgis. Į priekį. Nu, nieko savo. Nieko savo, bet kad būtų didesnis smūgis, tai būtų mane į kraštą. A jūs matėte tą gyvuliuką nevabūt? Ne, jokį gyvuliuką nebuvo. Kai ten būtų gyvuliuką buvo. O gal jisai lenkė ką nors ar ką jisai darė? Nieko nelenkė, parein iš priekį, šmačiau, viskas. Ir čia vien dar mašin privažiavo, prieš atvažiavo. Jisai, jisai tiesiog važiavo prieš prieš ir viskas. Viskas. 18-metį avariją sukėlusio automobilio vairuotojas Gargždiškis Vilhelmas, turintis net 2 mėnesių vairavimo stažą, teigia, kad jam prieš akis kelyje išdygo kažkoks žvėrelis, tai jis metėsi į priešingą eismo pusę. Vilhelmo paklausė smulkesnių detalių nepavyko, nes jis dėl lūžusios nosies buvo išvežtas į ligonę, o keleivis sėdės gale nieko nematė. A tamsta gale sėdėjo toj Mazdoj? Taip, už vairuotojas sėdėjo. Dviese važiavo? Taip, dviese draugą paleidom. Gargžduose draugą ir kur važiavot? Į Vėžaičius. A Vėžaičiškiai esat? Ne, ten toks vakarėlis. Į vakarėlį važiavot? Jo. Vieni iš vakarėlių, kiti į vakarėlį. A tai apie tos gyvulėlius, kurie čia laksti, jūs nieko negalit pasakyti? Aš tik sureagau kaip pats smūgis, nes visada tik už vairuotojai sėdžiu, nes ten saugiausia vieta. Aha. Nieko negaliu pasakyti. Tik smūgis ir viskas? Tik smūgis ir išlipau ir tada supratau, kas įvyko. Berniukai vyko į paskutiniu metu pajūryje sparčiai populiarėjančius vakarelius be alkoholio. Jie važiavo į Vėžaičius. Abu šio incidento vairuotojai buvo blaivus. Tačiau į ligonę buvo išvežtas ne tik avariją sukėlęs vairuotojas, bet ir automobilio Mazda 6 keleivė. Jie stipriai skaudėjo šoną. Automobilius iš avarijos vietos išvežė techninės pagalbos evakuatoriai. Įvykio vietą sutvarkė Klaipėdos rajono ugniagesiai gelbėtojai. Dėl avarijos trumpam buvo uždarytas eismas Tilto gatve, o Klaipėdos kelių policijos biuro pradėtas tyrimas. Šeštadienį apie pusę 12 Klaipėdoje Trilapio ir Daukanto gatvių sankryžoje per neblaivaus vairuotojo sukeltą avariją sudaužyti 3 automobiliai. 30-metis Antanas ir jo draugė Rasa, nutarę vėlinę sutikti pajūryje, atvyko iš Šiaulių.
nuėjo į klubą, pašoko, išgėrė. Kai reikėjo važiuoti namo, rytą Antanas viešbutyje išgėrė dar 250 gramų degtinės ir pora išsiruošė į kelionę. Antanas norėjo kuo greičiau išvažiuoti iš miesto, tai spaudė. O Rasa sėdėjusi iš turmano vietoje, rankose laikė palydovinės navigacijos prietaisą ir bandė studijuoti maršrutą atgal į Šiaulius. Kai staiga privažiavus Trilapio ir Daukanto gatvės sankryžą, buvo nesustota prieš ženklą stop. Labą dieną. Jūs stovėjot su šito Peugeot, supratau, taip? Aha. Tas Peugeot parlėkė. Nu, žodžiu, aš atvažiavau na ten, steptelėjau. Prie stop ženklo, kaip priklauso. Jo, ženklo, kaip priklauso. Šiek tiek pavažiavau, nes šiandien nelabai matos kartais, o ne, per medžius. Taip. Pavažiavau, pamačiau BMW atvažiuoju. Normaliai sustojau praleisti. O tas Peugeot iš ten atskrido, be jokių steptelėjimų, be nieko. Prie stop ženklo nebuvo steptelėjęs. Užkirto kelią realiai, va, prieš BMW iššoko. Galit pažiūrėti, manoj pusėj, visą sulandytą. Ir ką, ir aš kažkuris iš jų į mane, aš manau, kad ir net jisai ir trenkęs, nes jau tada nebesuvokė. Supratau, bet kad jisai gatavas, kiek aš suprantu. Jisai ir su tą mergaitė atvažiavo. Mergaitė, gal mergaitė parūkys. Avarijos kaltininko automobilis, gavęs iš abiejų šonų sukiužo, iš jo iškrito sarginis ratas, po gatvę pasklido kvietimai į madų šou, gatvė nusirito bakelį su keriamuoju vandeniu, visose automobiliuose iššaudė saugos pagalvės. Iš avarijos sukėlusio automobilio išlipęs vairuotojas buvo labai girtas ir, aiškindamas, kad jis nevairavo, nuėjo į degalinę, iš ten buvo parvestas pareigūnų. Labą dieną, mielas ponė. Tai kad liudininkai nurodo, kad tamsą vairavo. Kad tamsą, žinau, kad nieko nežinau. Jūs pro šalį iš degalinės? Aš tik pro šalį jau. Iš degalinės jūs pro šalį? Taip, taip. Ir ta mergaitė va su raudonos paltuku yra ne jūsų mergaitė. Jūs kodėl taip domitės? Man įdomu, aš už tai, kad mano mieste nebūtų tokių avarijų. Aš nežinau. Aš nieko nežinau, aš vadai prošalėjau ir visą. Prošalėjau. Nuvežus į policijos komisariatą, Antanui nustatytas vidutinis girtumo laipsnis 2,7 promilės alkoholio. BMW vairuotojas džiaugiasi, kad dabar buvo tas retas pasivažinėjimas, kai jo automobilyje nebuvo vaikų. Peugeot 307 vairuotojas ir toliau aiškino, kad jis nevairavęs, jo draugė su taksi automobiliu išvažiavo iš Šiaulius, o Peugeot 407 automobilį iš avarijos vietos išvežė techninės pagalbos automobilis, beje kaip ir kitus du. Ačiū tavo draugas. Šeštanį Klaipėdoje apie pusę dviejų Vingio ir Smiltelės gatvių sankryžoje per avariją apsivertė Klaipėdos kelių policijos automobilis Volkswagen Tiguan, skubėjęs į Debreceno gatvę, kur narkomanai bandė apiplėšti žmogų. O tai yra B kategorijos iškvietimas, tad skubėta su įjungtais švyturėliais ir garsiniu signalu. Liudininkų teigimu policijos automobilis važiavęs Vingio gatve į sankryžą įvažiavo degant raudonam šviesoforo signalui. Tačiau pasikartosime, jis važiavo su įjungtais švyturėliais ir garsiniu signalu. Labai dieną, matėt viską. Kaip viską buvo, sakykit? Kaip, ta audinė važiavo per žalę, tas policija važiavo su įjungtais švyturėliais. Su švyturėliais važiavo? Su signalais per raudoną. Aha. Kliuvo už priekį to, jau čia pradėjo varkliuotis. Supratau. Va, stopačiai. Bet žodžiu, Audi važiavo per žalę. Jo. Buvo tokių, kurie tvirtino, kad policija barškalinės įsijungė iki sankryžos likus 2 metrams, bet tokie piliečiai greitai buvo užtildyti tiesos. Ką daro policija? Vot lygiai, be ko be nieko. Kaip tai be nieko? Ką tik žmogus sakė, vat žmogus sakė, ką tik buvo. Paskutiniu momentu tik įsijungė. Aš paskos važiavau, už audinę stovėjau. Nu. Pradėjau, sidegė žalę, pradėjom važiuoti, aš pamačiau, kad jo. Su švyturėlis parvažiuoju. Su švyturėlis, palaukit, ką tik žmogus pasakė. Metrus įsijungė. Kur važiavo iš tolio, aš jau mačiau, iš paskos audinę stovėjau. O signalus? Buvo viskas. Taigi avarija vyko, kai automobilis Audi A6 vairuojamas Vladislavo sankryžos gale trenkėsi į su švyturėliais atvažiuojančio policijos automobilio galinį kairės pusės ratą. Aukštas policijos automobilis pakeitė važiavimo kryptį, trenkėsi į bortelį, virto aukštin ratais ir stogų čiuožė dar apie 50 metrų. Ką matė ir girdėjo Vladislavas įvažiuodamas į sankryžą. Aš tik pradėjau dėti, jie grinai išjungė, vat, grinai priešais sankryžą sustojo. Aš ir tai dėjau iš karto stabdžių, bet jie buvo labai lygiai, labai greit važiavo, gal virš 100 km/h, važiavo velniškai greičiau. Tiesiog viskas. Jeigu būtų anksčiau, aš tikrai būčiau sustojęs ir atleidęs. Bet tiesiog jie jų nesimatė, visiškai jie nebuvo nei garsiai signalo, jeigu priešais vat įjungė. Visi gali paliūdyti, aš tikrai neįskubėjau, aš tik pajudėjau ir viskas. O jie priešas grinai jungi, buvo didis greitis, nu tiesiog taip gavosi. Čia mano kaltės nėra, tikrai būtų anksčiau, aš tikrai būčiau pastebėjęs, būčiau praleidęs su mielu noru. Dėl sumuštų galvų į ligoninę išvežti Klaipėdos kelių policijos pareigūnai Egidijus ir Laimonas, jie buvo sąmoningi ir akivaizdžių sužalojimų nesimatė. Automobilio Audi A6 vairuotojas buvo blaivus. Įvykio vietoje susirinkę išmanieji liaudės žurnalistai fotografavo apvirtusio policijos automobilio padangas. Tačiau ši avarija įvyko ne dėl padangų. Yra atsakingi pareigūnai, policijos departamento klerkai, ūkio dalis. Jie turi rūpintis, kad nors policijos automobiliai būtų apauti padoriomis padangomis, o ne kaliošės iš prekybos centro. Tačiau mes apie kitką. Na kaip reikia vairuoti, kad nematytum, kas
darosi plačioje sankryžoje. Matomumas ko puikiausias. Dabartiniai garsiniai signalai kaukia, net nemaloniai, bet užtat yra girdimi. Čia tas pats, kad eidamas per pėsčiųjų perėją atsitrenktum į galinės ilgojo keleivinio autobuso duris ir šauktum, kad tave partrenkė. Kaip ten bebūtų, visus klausimus tikimasi atsakyti po ilgo tyrimo. Po jo ir bus atsakyta į esminį klausimą – kas kaltas dėl avarijos. Žinios iš artimojo užsienio ir ne tik. Bus jums sukti per ištisinę liniją. Rubrika pradeda elementarų sužetas apie elementarų kelių eismo taisyklių pažeidimą, kai užvažiuojama ant horizontalaus ženklinimo linijų, kurios gali būti nubrėžtos viena linkme – į dangų. Jeigu mes neklystame, tai avarijos kaltininkas BMW vairuotojas išvažiavęs į priešingą eismo pusę, aplenkęs kelias mašinas, bet atrodo, kad ir baltasis važiavo kelio viduriu. Jam, BMW vairuotojui, gerai, jis iš mašinos išlips, o štai iš anos mašinos, baltos, negarso negirdėti, nekvapo. Pėsčiųjų perėjos yra šventas dalykas, tačiau tai vieta, kur greičiausiai gali pas pasidaryti šventuoju tiek Lietuvoje, tiek Rusijoje. Artimiausias kelias įdausas prasideda perėjose. Nėra šlykštesnių avarijų rūšių, kai toks asilas išvažiuoja į priešingą eismo juostą ir sukelia kaktomušinę avariją, nes jų paprastų nebūna, nes juk mašinos važiuoja priešparšą, jų greičiai sumuojasi ir stipėkit, kas bus. Šis sužetas mus turi perspėti, kad per lietų yra vairuojama kitaip. Ne tik ilgėja stabdymo kelias, bet ir mūsų automobilį gali pagauti akvaplanavimo reiškinys, kai padangos pradeda plaukti asfalto paviršiumi. O kas čia dabar? Vėl kaktomušinė avarija. Mes juk sakėme, kad nieko nėra šlikštesnio už šias avarijų rūšis. Įžūlu, labai įžūlu. Istorija, kaip reikia pasiekti šviesoforo signalo, net ir transporto spūstyse. O čia vaizdelis iš tolimojo užsienio. Vaizdelis apie tai, kad durnių ir už Atlanto užtenka. Na, priekyje stovinčio automobilio užpakalis nejaučio subinė, kad tai baksnuotum ir nieko nebūtų. Tai yra galvojate, kad nieks nešlipo iš mašinos? Išlipo, išlipo. Juodas ir pažiūrėjo, kas čia vyksta. Nes vėl apie lietų. Nes lietus Lietuvoje, tai ir yra lietus Lietuvoje. Įžūlu yra lenkti prieš posūkį su grabeliu, kuris gali tapti grabu ne tik tau, bet ir iš priekio atvažiuojantiems. Lenda iš šalutinio kelio žabalius, ir tai būtų situacija, kai lendama iš kiemo Naujakiemio gatvėje. Ir kas tada iš to, o iš to tada tas, kad vos negavo į nosį trečias. Lietus ir tamsa – tai du dalykai, kurie dabar rudenį mus persekios ilgai. Sunkvežimio galvos vairuotojas tai geras, važiuoja degant raudonam, bet kur tu rauni, kad sunkvežimio nematai, tai man visiškai neaišku. Toj drokstas sunkvežimio vairuotojas kitas, galvodamas, kad jis važiuoja pagrindiniu keliu, to jau čia bus. O dabar vėl idiotizmas keliuose. Arba kai nelaiko nervai, tai ir savos mašinos negaila. Na stovi žmogus priekyje, avarinius įsijungęs. Tai iš paskos važiuojantis norėtų persireikėti į pirmą juostą, bet jo neleidžia. Tada pilietis, kalbantis su ryškiu kaukazietišku akcentu, sako, kad dabar tai jau tau bus galas. Žmona maldavo, kad tas nesubražytų mašinos, tačiau kur tau? Jis apvažiuoja džipą ir atsivedėjęs pila atbulas į tą vieną kartą, antrą, trečią. Nesvarbu, kad automobilyje klykia nuosėdų vaikai, svarbu savo ego patenkinti ir tiek žinių. Apie ką mes čia kalbėjome? Teisingai, mes kalbėjome apie lietų. Ir čia istorija iš magistralės. Gal tai atsitiko ne prie Gargždų viaduko, bet tai per lietų gali atsitikti visiems. Gero poilsio. Dabar mus pertraukė visą galią reklama, o po jos toliau laidoje matysite. Lietuviškose balose net prabangus Mercedesai jaučiasi nejaukiai. Gargžduose keleivinis autobusas sudaužė 4 automobilius, o 3 automobilius Klaipėdoje sudaužė vairuotojas, neturintis vairuotojo pažymėjimo. Visa tai ir dar daugiau jau po reklamos. Kas ten namo parveš? Negaliu. Tiesa yra tai, kad mes vyrai labiau už viską mylime laisvę ir krepšinį. Moterys, jų aš iki šiol nesuprantu. Bet vieną žinau tiksliai, be jų gyventi mes negalime. Kaip ir be tų akimirkų, kai jų nėra. Užsisakyk Baltikum skaitmeninę tik už pusę kainos. Ir žiūrėk tai, kas tau svarbiausia. Skaitmeninės TV įrangą pasiūlysime tik už vieną litą. Baltikum skaitmeninė. Pramogos tikriems vyrams. Aš jau pasirinkau. O tu?
Anonsai parodyti, reklama taip pat. Tad mes tęsime laidą. Sekmadienį apie pusę dviejų nakties Medelyno gatvėje ties Šilojų gatve per avariją sudužo du prabangūs Mercedesai. Avarijos metu Klaipėdoje be paliovos lyjo ir ko gero viena iš avarijos priežasčių – tai akvaplanavimas, į kurį pateko prieš 7 metus pagamintas Mercedes-Benz CL65 AMG. Jo vairuotas Saulius, važiuodamas nuo Palangos pusės link Uostamiesčio, lengvame posūkyje ko gero perspaudė ir taip galingos mašinos pedalą. Tuo metu nuo kalno ant kelio tiesiog žliaugė lietaus vandenis. Galiniais ratais varoma kupė automobilį pradėjo svaidyti po kelią, jis kelis kartus apsisuko aplink savo ašį, išvartė 40 metrų atitvarų ir vienu metu nuo jo atšokas kliūdė gretimoje juostoje važiavusi Mercedes-Benz S350, kurio vairuotojo vita po smūgio nuvažiavo nuo kelio. Ne pirmą mėnesį nešia esantį jo vairuotojai nenukentėjo. Sveikas liko ir avariją sukelusio automobilio vairuotojas. Abu vairuotojai buvo blaivus. Beje, avariją sukelusio Mercedes valstybinius numerius puošė skaičiai 777. Priminsime, kad ant Audi A6 taip pat puikavosi 37-tai. Ant to Audi, kuris Vingio gatvėje apvertė policijos automobilį. Sekmanį apie 10 val. Ryto Klaipėdos rajone Dauparose nuo kelio nuvažiavo automobilis Volkswagen Golf. Apie avariją pranešusi moteris maldau, kad greičiau įvykio vietą atvyktų ir medikai. Žmogus miršta. Atvykę medikai nustatė, kad 40-metį automobilio Volkswagen Golf vairuotojo buvo ištikęs blogumo priepolis. Vairuotojas į ligoninę vykti atsisakė, tad medikams beliko suleisti vaistų, kad šis palauktų policijos. Atvykę pareigūnai vairuotojo organizme rado leistiną 0,38 promilio alkoholio normą. Vyriškis gyvenantis Dauparose rytą nuvažiavo į parduotuvę, o grįždamas prarado sąmonę ir nuvažiavo nuo kelio visai šalia namų. Svetimas turtas apgadintas nebuvo, golfą su policijos pareigūnų pagalba išgriovė išvairavo žmona. Ir net jeigu vairuotas būtų pripūtęs skaičius, kaip ir jo valstybiniuose numeriuose 040, tai nebūtų sudarę jam keblumų, nes paklaida visada yra vairuotojo naudai. Pirmąjį apie pusę dviejų dienos statybininkų ir Šilutės plento sankryžoje susidūrė trys automobiliai. BMW vairuotojas Arūnas savaitgalį atšventęs gimtadienį, apie ką priminė raudonais kaspinais padabintas jo automobilis, vasarinius BMW apavus pakeisęs žeminiais į sankryžą įvažiavo degant žaliam šviesoforo signalui, kai staiga į BMW atsimušė kairien chuliganiškai pabandęs prasmukti automobilis Renault Megane. Po smūgio Renault atšoko nuo BMW ir savo galinė dalimi sukiužo į iš paskos važiavusio automobilio Volkswagen Passat priekį, kurio vairuotojas buvo apakosi, kaip taip galima vairuoti. Jisai buvo atinu moteris, sako, nepraleido jos, išvažiavau tiesiai, bandžiau kažką pastabdyti, mestis į pusę. Supratau. Mano maratai jau sakyti. Visiems žalės degė, taip? Jo. A, šitaip. Ta prasme, jis iš antros vietos šoko iš karto į pirmą, priešais mane, jis renkėsi. Man nieko nebeišėjo padaryti, nes aš galvojau, kad jisai slovi, kad jisai nesuojo tiesiai, kai davė ir... Nes jeigu būčiau jam į šoną kalęs, ten iš jo visiškai nekrėjo. Paskutinė sekundė, Nors mašina sukalto žiauriai per avariją sužeistų žmonių išvengta pro šalį, po budėjimo ėjęs kelių policijos budėtojas paaiškino, kaip reikia pildyti eismo įvykių deklaracijas. Tačiau čia paaiškėjo, kad automobilio Renault Megane vairuotas Filipas neturi vairuotojo pažymėjimo. Ir tai dar ne viskas. Jaunasis Renault vairuotojas nusprendė po avarijos savo investiciją kabutėse priduoti į metalo laužą. Tačiau paaiškėjo, kad automobilis priklauso ne Filipui, nors jo rankose ir buvo automobilio pirkimo pardavimo sutartis. Joks save gerbintis automobilių savartynas nepirks tokio neregistruoto laužo. Reikia ieškoti pardavėjo buvusio automobilio savininko. Be to jaunolio laukia 1000 ar net 2000 litų bauda. Žodžiu, arklio pasas jums leidžia kur norite, vaikštot kaip norite, ne? Taip, kur nori. A, supratau. Tik atsargiai, dabar po mašiną nepalyskit, va ponia važiuoja, va. Atsargiai, gerai? O ne, pensijai, koks buškus. Mažo pieno. Pirmąjį apie 18 val. Klaipėdoje, Liepų ir Artojų gatvių sankryžoje susidurs dviems automobiliams, prireikė medikų pagalbos. Tačiau jie nuraminę šoko ištiktą avariją sukėlusio automobilio keleivę, jos į ligoninę nevežė. Iš kur Latvijai galėjo žinoti, kad pasiklydė mieste, jie anksčiau ar vėliau privažiuos avaringiausią Uostamiesčio sankryžą. Šioje sankryžoje, dėl netolimos Joniškės gatvės rekonstrukcijos, kad nesusidarytų transporto spūstys, jau daugiau kaip metus yra išjungti šviesoforai. Čia kasdien įvyksta avarijos. Neseniai čia pradėjo bandyti šviesoforus, tai jungia jos, tai vėl išjungia. Taip važiavo iš viršaus į apačią, iš daugies. Nuo kalnos įvažiavo? Taip. Supratau, ir šviesoforas nedirbo tuo metu čia? Man atrodo, kad dar... Nes jisai čia jau buvo užkurtas, šviesoforas čia buvo užkurtas, žinokit. Šiandien truputį buvo užkurtas. Žinau, kad degė žalia, paskui po kelių minčių žiūrė, jisai mirksidėjo. A, šit kaip netgi. Nu jo, jisai čia kartais veikia, kartais nebeveikia, supratau. Mes stanovėlėse, pat krasnas, zagarilsa zelionai, nu patikoninkų vyvaračiuvali suda, vat. Nebėtėme.
Taigi incidento dalyviai sako, kad avarijos metu šviesoforai veikė. Po susidūrimo vairuotojams išlipus iš sudaužytų mašinų staiga pradėjo mirksėti geltona šviesoforo šviesa. Buvo 18 valanda. Šviesoforas baigė darbą ir pradėjo mirksėti geltonai. Štai taip pasivažinėjo svečiai iš Latvijos, vienai dienai atvykę su reikalais į Klaipėdą. Godos BMW buvo užliekęs ant salelės ir per kelis centimetrus sustojo šalia kelio ženklo, bet tai ne šios avarijos pasekmė. Tad atvykę kelių policijos pareigūnai padėjo užpildyti eismo įvykių deklaraciją. Kas ten namo parveš? Negaliu. Pirmąjį apie 10 valandą vakaro Gargžduose vasaro 16-osios ir Kestučio gatvės sankryžoje susidūrus dviems automobiliams buvo sužeisti žmonės. Vienas jaunuolis atsisakė važiuoti į ligoninę, medikai jį paliko įvykio vietoje, aprišę sužalotą galvą. O kitas jaunuolis dėl per avariją išmuštų priekinių dantų išvežtas į ligoninę. Tuo metu pajūryje lyjo 19-metis automobilio Audi 80 vairuotas Antanas privažiavęs prie sankryžos šalutinė Kestučio gatve, nesustojo prie kelio ženklo stop, tuomet į Audi šoną įsirėžė pagrindinė vasario 16-osios gatve važiavęs automobilis Renault Scenic. Kas papasakos, kaip buvo čia? Ką? Viskas, nepraleidom skynį. Audi? Nepraleido tas, nepraleido tos nuskynį. Nepalauk, kad Audi... Mes pravažiavus iš ten. Žiūrėk, Renault čia yra... Renault Scenic. Renault Scenic, kad jūs važiuojat? Mes iš tenai pravažiavom prie kelių. Vasario 16-osios gatvė, ne? Važiuojat link parduotuvės iki. Važiuoju iš ten, nes stop. Čia yra stop ženklai. Čia prieš kokius 3-4 metus aš atvažiuodavau per savaitę po kartelį. Čia dažnai sakai. Čia po kartelį. Po to pastatė stop ženklus ir... Nu ką? Krūmai. Krūmai čia galvojas? Krūmai. Palauk, jis iš ten atvažiavo. Nu čia yra to krūmų šiaip. Nu čia tai visą kas darosi. Nes nėra buvo, kad nesustojau. O dabar gerai, o dabar iš kurios į ligoninį išvežė, iš kurios mašinos? Šaudinės, du žmonės? Vieną. Ir kaip šiandien kamuolys iš jų mašinos iškrito? Renault automobilį apsuko apie savo ašį, o Audi po smūgio nulėkė nuo kelio, galinė kairė dalimi trenkėsi į elektros apšvietimo stulpą ir nulenkė kelio ženklą. Stop. Audi vairuotojas paaiškins, kad žino šią vietą. Dažnai čia važiuoja, tačiau buvo prasuoja langai, o ir draugas užkalbino. Per avariją buvo sužįsti 19-mečiai Audi keleiviai. Martynų sumušta galva, jis į ligoninę vykti atsisakė, o Davidui išmušti net 4 dantis. Jis į ligoninę buvo nuvežtas. Beveik metų vairavimo stažą turintis Audi vairuotojas Antanas per avariją nenukentėjo. Nenukentėjo ir du žmonės iš Renault Scenico. Tačiau paaiškėjo, kad iš jį vairavusio automobilio vairuotojo 24 metų Aurimo sausio mėnesį yra atimtas vairuotojo pažymėjimas už vairavimą, kai nustatymas lengvas girtumo laipsnis. Jaunuolis buvo sulaikytas Klaipėdoje. Taigi, dabar nekaltas dėl avarijos, o bus baudžiamas už tai, kad vairavo automobilį, kai yra atimta teisė tai daryti. Gal Lietuvos įstatymus jam gresia 1,5 tūkstančio ar net 2,5 tūkstančio litų bauda. Anksčiau ši sankryža buvo pati avaringiausia Gargžduose. Buvo pastatyti ženklai stop, iškirsti krūmai, tačiau kars nuo karto šie ženklai nepaisomi ir vyksta skaudus automobilių susidūrimai. Filmuoja reido reporteriai ir pradeda rubriką, siužetas iš Marijampolės, kur netoli stoties trūko vairuotojui ir keleiviai kantrybė ir paleido tiradą. O juk mes mašinoje maždaug taip visi šnekame ir rėkime, kai pamatome, kad kitas laušas važiuoja kažkaip, ne taip. Klaipėda, Taikos prospektas. Taikos prospekte tarp vienos pėsčiųjų perėjos ir šviesoforo reguliuojamos perėjos skuba žmonės į dausas. Babutė skuba į turgų, jūs taip galvojate, čia tas pas Taikos prospektas Klaipėdoje. Ir jūs galvojate, kad babutė skuba į turgų, nevelnio, jis skuba pas šventą Petrą. O pešėsis Gedminų gatvėje, o trečiajam pešėjam apskritai dzin, partrenks į mašiną Gedminų gatvėje, ar tik papypis. Dar rubrikoje nebuvo automobilio BMW. Štai jis Minijos ir Kalnetos gatvės sankryžoje, į sankryžą įčiuožęs degant raudonam šviesoforo signalui. Komisarė, numerikus užsirašėte? Kaunas, Urmo žiedas. Ar reikia aiškinti kelių eismo taisyklių pažeidimo esmę? Turbūt, kad ne. Juk pas mus taip pat į žiedus nemoka įvažiuoti. Netikite? Pažiūrėkite. Klaipėda, Tilžės žiedas arba Sendvaro žiedas. Latvijos pavarys aplink žiedą iš pirmos juostos, iš kurios galima sukti tik į dešinę. Rytinis kamščias Gargžduose. Ten toks irgi pasirodo būna. Vienas automobilistas įvažiuoja sankryžą, nors jam ten vietos nėra. O kitas sukantis į kairę užvėja mokinuką atgal ant šaligatvio. O čia taip pat Gargždai. Ir savaitės pavairavimas, kai keleivinis autobusas Klaipėda vėžičiai, centrinėje gatvėje supila dar 4 mašinas.
Vaizdas nereikalaujantis komentarų. Tiesiog pasakysime, kad vienas autobuso keleivis per avariją vis dėlto nukentėjo. Ligoninėje jam buvo susiūtas antakis. Viskas. Ir nepamirštam, kad jau kelios dienos kaip mus gali nubausti už tai, kad mes važinėjame su vasarinėmis padangomis. Būkit aplankyti. Sudėl. Laida Reidas pristatė Dak stiklų ploviklis. Puikios valančios savybės bei malonus kvapas. Dak myli automobilį. Jie ankstų rytą švelnus vėjelis. Šnabždės man tavo vardą paslapčia. Žinok, tai mano mintis ilgesingos. Jomis atskrėsiu pas tave. Tu ne miražas ir ne vizija. Tu mūsų skaitmeninė televizija. Baltikum skaitmeninė. Pramogos visai šeimai.